Na, įtemptos rungtynės, neblogai pradėjom, tikrai jautėme žaidimą, ypač antram kelinį, labai agresyviai žaidėm, veržėmės, pelnom daug taškų iš pokrepšio ir kovom dėl kamuolių tikrai gerai. Laimėjome lentą prieš tokią galingą Vilkų komandą, bet trečiam kelinį paprasčiausiai nepadarėm jokių stopų ir prasileidom 7 tritaškius ir tai mums kainavo rungtynės. Kurtinaitis pažymėjo, kad čia ir jūsų pačių gynybos vienas iš rezultatų, kad jie metė tiek tritaškių, sako, kad leido mums mesti ir mes metėm. Jūs sutinkat su tuo? Čia mūsų pačių kaltė. Žinome, kad jie yra tritaškininkų komanda, visi gali mesti, akcentavome tai, tai buvo vienas iš pagrindinių dalykų, neduoti jiems tritaškių, bet lengviau pasakyti, negu padaryti. Ir tikrai jie išmetė labai daug ir pataikė pakankamai gerų procentų. Ką jau galima sakyti apie Aleksą Nikoličių, Redžį Linčą? Naujokais abudu galima vadinti, nes tik tai dabar pasirodė ir Brendonas Braunas. Nu, aš manau, kad naujokai mums davė labai daug. Jie ir taškų pelno, ir padėjo mums žaisti su Aleksą Nikoličium. Daug lengviau yra išsivarinėti kamuolį, nes jis yra mūsų toksai kaip point forward vadinama pozicija. Gali žaisti pirmu, antru, trečiu. Tai mums labai padeda. Trūko šiandien jums Alekso Hamiltono užtikrintesnio žaidimo? Ar jis labiau ginti šiandien nusprendė nepulti? Ne, jisai visada žaidžia taip, kaip žaidžia. Galėjo mesti daugiau taškų, veržėsi, neimėte kelių tokių metimų, kurios paprastai įmeta. Mums iš jo reikia ne tik taškų, iš tikrųjų reikia gynybos, reikia lyderystės, reikia rezultatyvių perdavimų. Šiaip Džestinas Alstonas turbūt kuo toliau to labiau stebina, jo varžovas vis dėlto ir Bakneris ne iš lengvųjų, bet tiesiog siautėje ir taškais, ir perdavimais, ir aikštelės skaitimų, matymų, ir improvizacijom. Kiek jis dar gali aukti kaip žaidėjas, nes panašu, kad jau visi ir jūs patys turbūt nustebė, koks žaidėjas atvažiavo, nieks nesitikėjo ir jis atrodo dar geresnį krepšinį rodo. Jisai yra visų pirma labai mums puikus žaidėjas, pelno taškų, ima kovoja kamulius, bet jisai turi dar geresnės žmogiškas savybės. Niekada neieško lengviausio kelio, visada lipa ant lentos, visada klauso, visada pasiruošęs padaryti viską dėl komandos. Mes labai džiaugiamės jį turėdami. Ir jums Beručka šiandien primėtė daug tritaškių, pats apie tai irgi kalbėjo. Čia toks, aišku, turbūt žaidėjo ir paties susivedimas prieš buvusią komandą. Kaip pačiam atrodo? Gali būti ir šiandien akcentavome, kad anksčiau jisai būdavo toksai labiau veržikas, bet paskutiniu metu daugiau metą tritaškius ir šitą paminėjome štai čia video peržiūroje, bet būtent tuo mus jis ir nubaudė. Vos svarbiausio dalyko nepaklausiau su apsauga, net reikėjo išėti. Kada pats supratote, kad antrą techninę gavot, nes atrodė, kad nereikėjo apsaugos, viskas gerai. Jau pasikaršiavau ir kai ėjau ant teisėjų, jau žinojau, kad būsiu išvarytas, prisiėmiau tą riziką ir buvau pasiruošęs sumokėti tą kainą, maniau, laikas buvo tinkamas, tiesiog neapsikinčiau tokios neteisybės. Bet ilgai nenorėjote išeiti iš salės? Aš tik prašiau paaiškinti situaciją, kad būtų išaiškinimas ir vis jo nesulaukiau, tiesiog buvo labai pikta. Bet neįsigandot, kai apsauginis atėjo ten? Ne, draugelis. Na ką, visų pirma, džiaugiamės pasiektą pergalę, nes Utena šiuo metu buvo bangos, tokie 8 iš eilės laimėjo. Ir visada sunku žaisti Uteno ir ypač su Utenos komanda šį sezoną, kadangi turi gerus amerikiečius. Na, bet kaip ir minėjau prieš rungtynės, kad mes žaisim agresyviai, kažkokių strategijų neišgalvojam, gerai pasitreniravę, žaidžiam, aišku, galą galėjom sužaisti sėkmingiau, buvo problemų, bet visuma nebloga, džiaugiuosi, kad laimėjom. Kiek gazdina gal, ar kaip tik negazdina, gal čia proceso dalis tokia Baknerio ribota kol kas versija? Na, žinot, mes paėmėm visų pirma į vidurį sezono, įdirbio neturim. Laikia rungtynių, reikia kažkokius dalykus dėlioti, ką galėtum padaryti prieš sezoną. Aišku, to neturim dabar ir bandom išdėlioti, aišku, daug dalykų trūksta. Kita vertus, būtų keista, kad jis dabar ateitų vidurį sezono ir dominuotų. Pas mumi su Rytu sužaidė puikiai. Išvykoje mums puikų turėjo neblogas rungtynės su Tartu. Mes čia, aš manau, kad truputėlį
gal pritrūko ir šiandien energijos, nors ant žaidėjų nesijauti. Kadangi mes keliavom, čia išvyka buvo po ryto varžybų, mes žaidėm per 4 dienas 3 varžybas, vėl grįžom. Truputėlį jaučiasi nuovargis, bet aš manau, kad mes turim laiko ir po truputėlį įvesim į žaidimą. Na, aišku, Tayloras įsipaišė iš karto, čia nėra klausimų, jisai kitos klasės žaidės. Na, o čia reikia dirbti, čia nieko nepadarysi. Kalbant apie jūsų pasirodymą antroje pusėje, aš nežinau, gal 10-11 tritaškių sumetėt iš jų pusę, turbūt Beručka. Čia turbūt nepavadinsi to plano dalim, taip ateiti ir užpirkti varžovus tolimais metimais. Ne, nu, mes kitaip negalim, jeigu jie tokia jų taktika sustoja visi 3 sekundėse ir mes mėtom laisvi, tai aš nežinau, kaip aš negaliu uždraus. Per pertrauką pabrėžiau, kad gal tas balansas tritaškių ir dvitaškių yra skirtingas, man atrodo. Per pirmą 2 ketvirčius mes metėm 20 tritaškių ir 13 dvitaškių. Kaip tas balansas ir nėra toks, na, sakyčiau, toks laimėt rungtynės, bet ką mums belieka daryti, mes jie leidžia, mes metam. Na, buvo ta, daug treniruojame metimų, niekada nestabdau, kada laisvas, kad mes tu į krepšį, turim eilę metikų ir Beručka gali vienas rungtynės iš vieno vieną įmesti, iš kitų, kitas iš 5-5, kitas gal iš 2-0, bet šiandieną jisai sumetė, pagavo tą ritmą ir viskas puiku. Gaila, kad užstrigom turbūt paskutinės 5 minutės, turėjom problemų, kai turėjom nemažą taškų kraitį, bet gerai, kad davedėm rungtynės iki galo. Lukauski žaidė nepilnai 4 minutes, čia gal susijęs su tais keliais epizodais, kada Nikoličius jį lengvai viens prieš vieną apėjo, gal prastesnės formos Lukauskis dabar? Lukauskis sirgo savaitę laiko, jisai nesportavęs, čia turėjom paskutinės porą treniruočių. Jis dar nėra tos formos, kurią reikia, aš pabandžiau, pamačiau, kad truputėlį nespėjai tos greičius, ką mums reikia šiandien. Na, bet turim dabar išvyką į Lenkiją, bus eilė rungtynių, kada jis vėl grįžė į formą, mes matėm, kokioje formoje jis buvo iki naujų metų ir aš tikiuosi iš jo vėl to sulaukti. Šiandien labiau negu su rytu pasijautė, kad nėra Mado Keiverio, Žemaitis po 2 kelnių irgi tą patį sakė, kad su kūryba turim problemų, reikia geriau žaisti kamuolį. Tai kada Keiverio sugrįžimas ir kiek daug Vulfs nuo jo, polimas nuo jo priklausomas apskritai? Visų pirma, jisai kontroliuoja ir jisai yra kūrėjas. Sakysim, dar Krisui truputėlį trūksta tos kūrybos, bet aš neturiu nusiskundimo, žinau, jisai mes ir ėmėm į komandą kaip backup antrą išeidėją, kuris turi, sakykim, kažkokią dalį darbo, kurią jis atlieka neblogai, bet va, pirmų žaidėjų kartais pritrūksta gal tų žinių, nežinau, bet sezone dar yra laiko, mes jį po truputėlį jis pasiduoda mokymam ir aš galvoju, kad su juo viskas bus gerai. Aišku, jam sunku vienam žaisti tas 30 minučių, kadangi Keiveris jau mums nežaidė jau 4 rungtynės ir, sakykim, Krisui visą tą naštą praktiškai gerai, kad Beručka gelbsti, truputėlį norėčiau daugiau šado. Bet mes žinom, kai Adas gali turėti porą blogų rungtynių, gali 10 gerų, tai mes kantrus laukiam. O šiaip dirbam agresyvumui, dirbam gynybom. Kartais pasiseka, kartais buvo problemų, bet svarbiausia laimėti.